Sveiki. Sorry, atostogų metas, grįžau iš Ukrainos rytų per Kijevą. Išvažiavau pailsėti. Šiuo metu randuos Čekiją, iš čia pabandysiu aš padaryti 2 dienų apžvalgą, tai yra 504 ir 505 karo dienos apžvalgą. Ir pasistengsiu vėl atostogų metu kažkaip susibalansuoti, kad kiekvieną dieną išeitų po video, bet bent jau tikrai išeis kas 2 dienas, tai tikrai. Atostogos, atleiskit, reikia pailsėti. Taip, visiems dėkui pirmiausiai už tai, kad kas prisijungėt prie kanalo, kas spaudžiat like, kas prisidėt prie Contribee. Contribee platformos žiūrovai turės privalumų. Ten dabar įdėtas vienas video yra, interviu darytas labai labai seniai, sakykime, praeitų metų lapkritį gal darytas su Gostomelio aerouosto apsaugos vadu, galite pasižiūrėti. Toliau Contribee žiūrovai galės laimėti pašaudimą 4 ginklais šaudykloje su koviniais ginklais. Tai tikrai gera pramoga, ten nuoroda įdėta į video visuomet bus. Contribee platformos nuoroda irgi bus įdėta. Jie prašymą. Viskas, pradėsim tada apžvalgą nuo 504 dienos. Aš ją trumpai iš tikro, kas įvyko, pagrindinius akcentus ir tada perėsim į 505 dieną. Ten tikrai yra ką apžvelgti. Aišku, jinai dubliuojasi su 504, tai kad nesidubliuotų informacija, tiesiog bus paprasčiau apžvelgti iš karto abi dienas, kaip pasistumėjo frontas. O fronte yra ką, yra veiksmų, yra daug padarytų. Tie patys kadyrovsai išėjo pas Kobzonai į koncertą. Taip. 504 dieną šahedais vėlgi atakavo Ukrainos oro erdvę, buvo paleista 15 šahedų, 11 buvo sunaikinta. Per parą buvo atlikta 65 oro antskrydžiai, tai priešas atliko, ir 79 apšaudymus iš aktyvinių ugnies sistemų. Pagrindinė puolimo kryptis, aišku, vėlgi išlieka tos pačios, Kupiansko limano, Bachmutas, Avdijevka, Marinka. Per šitose kryptise priešas įvykdė 29 puolimo operacijas. Ukrainos oro pajėgos atliko 15 oro antskrydžių, čia jau yra neblogai, į priešas telkimo rajonus. Ir 4 atliko oro smūgius į zenitinius pabūklus, tai visai gerai. Taip pat Ukrainos pajėgos numušė 3 žvalgybinius dronus, reaktyvinės ugnies padaliniai sunaikino 3 valdymo punktus, tarp jų vieną generolą nunešė Berdenske. Tai ir šiandien dar ten pasidarbavo, nunešė atvažiuojavusius likviduoti apšaudimo padarinių, vėl nusintė pas Kauzovą. Tokia eilutė susidarė iš Berdensko, bet nieko tokio, viskas ten gerai. Kuo daugiau, tuo mums geriau. Taip, reaktyvinės ugnies padaliniai sunaikino 3 valdymo punktus, kaip ir minėjau, 3 susitelkimo rajonus, 1 radioelektroninės kovos sistemą, 10 artilerijos padalinių ugnies pozicijose ir 1 zenitinį pabūklą arba pabūklo buvimo vietą apšaudė. Taip, likviduota per parą 510 okupantų, 1 tankas, 7 šarvuotos transporto priemonės, 17 artilerijos sistemų, 2 reaktyvinės ugnies sistemos, 1 priešlėktuvinė sistema, 33 žvalgybiniai dronai, 12 automobilių ir spes transporto priemonių 7 vienetai. Sakyčiau, susiraskit mane Telegram kanale, įdėsiu irgi nuorodą, jeigu spėsiu padaryti, Vespa Traveler, taip kaip ir šitas kanalas vadinasi, ten aš įdėjau, dabar radau tokį įdomią informaciją, radau, kiek yra sunaikinta 13 dienai, jeigu neklystu, ukrainiečių pajėgų nuostoliai ir palyginimų įdėti rusų. Ten yra tam tikrų netitikimų, bet aš manau, kad tai yra nepriklausomas kanalas, kai kur yra padauginta, uždėta daugiau, bet man patiko, iš tikro, aš tikrinausi pagal tiek, kiek buvo sunaikinta kitais kanalais duota informacija, gynybos štabo, tai ten yra keli nukrypimai, sakykime, bet verta būtų pasižiūrėti, kad suprastumėt, kokius santykius kas praranda. Ten verta. Sakau, užėkit į Vespa Traveler Telegram kanalą, paleidau, ten dėsiu irgi informaciją. Tai va, grįžtam prie 505 dienos. Eilinį kartą naktiniai apšaudimai nesibaigė. Buvo plataus masto oro ataka.
Tai yra šachedais buvo apšaudyta Chmelnyckio, Dniepro ir Kievo sritis. Buvo paleista 20 dronų, 2 kalibro raketos iš Juodosios jūros akvatorijos ir viena Iskander raketa paleista į Džankovos miesto. Tai reiškia, į ten tikrai lėks prancūziškos raketos. Oi, lėks skalp. Ten ne tik skalp ir skalpai sklaidys. Taip, visi dronai buvo numušti, čia yra super. Taip pat numuštos kalibro raketos, o dėl Iskander raketos kol kas duomenų nėra. Bet ten dar klausimas, ar Iskander yra raketa, nes ten daug klaustukų kyla, ar nebuvo kalibro paleista, ar kito tipo balistinė raketa. Tai dar kol kas laukiam šito atsakymo. Priešas atliko 60 oro antskrydžių. Oro smūgiai buvo nukreipti į Gyvačių salą ir Odesos uostą. Čia rusai bando parodyti savo raumenis, būtent grūdų koridoriaus, kad be jų negalima apsieiti. Jeigu jie negaus iš kažkokių nuolaidų, tada jie nepaleis grūdų koridoriaus ir parodė, kad gali atakuoti. Tai čia, ką jie nori, tai pirmas dalykas nori kad prie SWIFT sistemos būtų prijungtas Rosel bankas ir kad galėtų trašomis prekiauti per Baltijos jūros uostus. Tai reiškia, tą patį ir mūsų Klaipėdos uostą. Sorry, kaip sakant, čia stipriai pasišyko jungtinių tautų vadovas, kuris rekomendavo prijungti prie SWIFT sistemos. Tai įsivaizduokit, ką tai reiškia. Reiškia, atsidaro kanalas, per kur gali gauti valiutos, būtent rašistinės pajėgos. Tarsi rašistinė vyriausybė, valdžia ir tuos pinigus nukreipti ginkluotę. Tai yra liūdna žinia, sakykime. Eilinį kartą Joanas savo parodo veidą, kur dirba, sakykime, rašistinėms pajėgoms. Šiknius, galima sakyti, daugiau nieko negaliu sakyti, man gėda būtų. Netgi neįsivaizduoju, kaip tarnauja UN pajėgose kariai su žydrieji šalmai vadinami. Raudonasis kryžius susidirbo šitam kare, dabar UN save traukia po tankų. Įsivaizduokim, kokio lygio korupcija tenai yra, kokio masto. Tikrai ne iš geros valios sutiko pasirašyti šitam projektui. Taip. Taip pat priešas atliko 63 apšaudymus iš reaktyvinių ugnies sistemų. Gerai, galima eiti tada link žemėlapio. Tai čia, ką mes turime, aišku, atsiprašau, galbūt bus šiek tiek pelytė, kai kas sakė, judės greičiau negu reikia, kai kas filmuoja taip, kaip aš su pelytė žaidžiu, bet tiek to. Baltarusijos pasienė ramu, tenai niekas nesikeičia, neformuojamos jokios formuotės polimui, tai, sakykime, situacija stabili. Toliau, Černigovo, Sumų ir Charkovo pasienio rajonai yra apšaudomi. Aš minėjau, kad ten bus priverstinis iškelimas žmonių, bet neįvyks priverstinis, reiškia, žmonės tik tai savanoriškai gali išvykti, bet jau šiuo metu į ten nevyksta jokios tarnybos, sakykime, kurios atstato elektrą, dujas, vandenį. Tai va čia po biškį vis tiek žmonės turės išeiti iš tos 5 km zonos, vien tik tai dėl saugumo, kad nebūtų apšaudyti artilerijos ugnimi, bet ir dėl to, kad ten jau veikia 22, dabar nežinau, brigada turbūt, ar pulkas GRU, tai yra atsakingas už diversijas, tai kad nenukentėtų civiliai asmenys nuo šitų diversinių grupių, jiems yra rekomenduojama palikti tą zoną. Taip, toliau einam. Kupiansko limanas rytis. Čia yra turbūt viena karščiausių situacijų šiai dienai, kurią sudarė priešas. Yra pasirodę būtent, kad iš Vilšenos prasilaužimas, čia rašistiniai kanalai tai kalba, reikia paleisti taip. Taip, iš Vilšenos, kad yra prasilaužimas Kupiansko kryptimi. Ir ten dabar jau tipo Rusijos pajėgos stipriai juda į priekį. Bet
kol kas tokių patvirtinančių šaltinių nėra, kad tai tikrai patvirtintų. Kodėl tai sakysiu, nes ten yra ir savų pažįstamų, draugų, sakykim, toj pusėje. Taip pat yra kiti informaciniai laidos kanalai, kurie lygiai tą patį pasakė, kad būtent kol kas ta kryptimi jokios informacijos nėra. Nu, ta prasme, prasilaužimo tenai nėra, vyksta gynybinis puikus, puikiai gynybą vykdo rusai, ukrainiečiai, ir kol kas ten jiems yra be šansų, kaip sakoma, prasilaužti. Tai, sakykime, čia aš galbūt bando sužaisti rusai su psiopsu, tai va būtent panaudot psiopsinės operacijas, vadinamas, tam, kad sukelti paniką tarp ukrainiečių pajėgų ir kad jie pradėtų trauktis, chaotiškai trauktis. Tai vat dėl to buvo paskleista, kaip įtariam, būtent tokia informacija. Čia yra iš tikrųjų nedidelis atstumas, jeigu taip žiūrint ant žemėlapio dabar. Jiems tikrai šita vieta reikalinga. Čia jie turi būtent 8,5 km yra atstumas iki Kupiansko, tai jie tikrai nori tą dalyką paimti. Ir aišku, automatiškai jie šitoj vietoj nori išstumti ukrainiečius už būtent upės ribų. Vat šitoj vietoj. Čia jie nori tą liniją pastatyti. Aišku, čia jų yra tokia didelė, didelė vizija, dideli norai. Bet abejoju, kad jiems šitas dalykas pavyks, nes kadangi čia yra ukrainiečių tikrai iki jos kilo. Praktiškai nori jie išeiti su šitą liniją ir čia padaryti įsitvirtinimą, kai matot. Ir aišku, čia ateiti iki Limano. Bet būtent šitoj vietoj, vat, kur dabar Limanas, susidariusi tikrai labai, labai įdomi situacija. Aišku, dar grįžtu prie tos vietos. Sakykime, tai čia yra optimistinis variantas, ką nori pasiekti rusai. Tai aš sakyčiau, labai bus jiems sudėtinga šitą įgyvendinti. Vien tik dėl to, kad čia yra ukrainiečiai tikrai gerai pasiruošę ir jie įsirengia gynybą. Čia yra pritraukta netgi tolia šaudė artilerija. Kaip ir minėjau, praeitos dienos atžvilgiu, aišku, rusai čia tikrai sutelkia daug technikos. Šiam momentui viskas yra nukreipta būtent Limano kryptimi. Tai vat, kalbant apie šitą vietą, tai va čia mes turime prasiveržimą būtent Limano kryptyje. Tai va šitas vat apendiksas arba pleištas yra jau prasiveržimas ir ruseliai savo padarė tą blogą darbą. Kitaip negalėčiau pasakyti, situacija yra tokia, kokia yra šiai dienai. Ir manau, kad mes šiandien nieko kol kas nepakeisim. Ir lauksim, kaip sakoma, sprendinių iš ukrainiečių pusės. Aišku, yra variantas, kad čia greičiausiai galima bus padaryti, tiesiog užsimti gynybą ir toj vietoj sustabdyti, bei arba atkirsti. Vat, jeigu kirsti, tai reikia va šitoj linijoje, kaip sakoma, nuo Dibrovo į va šitą vietą. Bet čia sakau, čia yra daug tokių klaustukų ir čia bus įdomu, kas įvyks. Aišku, prasiveržimas, pagrindas įvyko, tai vat jam polivka kryptimi. Tai žiūrėsim, kuo visą tai baigsis ir čia, sakau, vyksta intensyvus mūšiai. Taip pat esame prarasta šiek tiek Bilohirovkos kryptyje, čia šiek tiek yra praradimų, nedaug, bet šiek tiek. Tai situacija darosi jau nedėkinga ukrainiečių atžvilgiu, aišku, tas nedėkingumas, kai sakau, yra, va čia yra Bilohirovka ir čia vyksta irgi intensyvus mūšiai, aišku, kaip ir sakiau, kad rusams reikia būtent šitą
kampą išplėšti, išlyginti, kad čia neliktų ukrainiečių ir kad jie negalėtų toliau vykdyti Rubižnos kryptimi, sakykime, Rubižnos arba Sivero Donecko kryptimi kontrpuolimo operacijų. Toliau, jeigu mes einam žemyn, mes turime, aišku, Bachmuto kryptį. Tuo reikia susirasti, kur ta Bachmuto kryptis. Čia darosi situacija tikrai labai įdomi. Lygiai tas pats gavosi, kad Berchivkoje ukrainiečiai privalėjo atsitraukti dėl to, kad jie nesugebėjo Berchivkos miesto prieigose, miestelio prieigose įsitvirtinti. Ir jie buvo išstumti čia iš šitos vietos ir dabar atsistojo grinai už kelio ir jie čia valdo šitą situaciją. Čia yra jų įtvirtimo linija, kuri buvo anksčiau ir iš čia dabar artilerijos ugnimi priešą bando trikdyti. Tai sakyčiau, situacija nėra tokia tragiška, jeigu taip žiūrint. Bendrai, aišku, laikas parodys savo. Reikia palaukti. Toliau Bachmutas, kaip ir visada, kol kas yra nejudinamas, tai yra užimtos laikomos pastovios pozicijos. Ir tenai kol kas ukrainiečiai tik tai ginasi. Arba koordinuoja ugnį bei snaiperių ugnim, tai yra specialių pajėgų kariai, naikina priešą. Jeigu žiūrint iš tos situacijos, kodėl ten įvyko Berchivkoj sustabdymas, rusai įmetė brigadą ir pulką desanto, kuris tikrai sugebėjo sustabdyti tą kontrpuolimo operaciją. Bet tai nėra tragiška, kol kas iš čia yra kontroliuojama situacija ir manau, kad yra laiko klausimas, kada jie pajudės į priekį. Kadangi, jeigu žiūrint iš Klišievkos pusės, čia kol kas iniciatyvą laiko ukrainiečiai, jinai šiek tiek sulėtėjo, bet gaunasi tai, kad ukrainiečiai jau apšaudo pilnumoj Klišievką ir kai kuriuose kitose jau šaltiniuose yra paminėta, kad jie įėję netgi į Klišievką jau yra įėję. Tai vat toks vaizdas, kad būtų... Vau, mano kompiuteris sėda... Gaila. Tiek to nešiais parodyti, aš pabandysiu pažymėti. Tai yra Klišievkon. Ukrainiečiai yra šiek tiek įsiveržę į priekį Klišievkos. Tai ta prasme, kurioje vietoje tiksliai aš dabar neparodysiu. Bet jinai yra vat, kažkas tai gautasi. Vat tai va. Tuoj pabandysiu, aš displėjų, va tai va padariau, dabar bus gerai. Tai va, gaunasi va čia kažkur yra, jau pleištas yra įėjęs ukrainiečių. Tai yra tikrai labai labai dėkinga situacija, reiškia, rusai tuoj turės trauktis iš Klišievkos. Aišku, toliau yra rusai puikiai šitą, ukrainiečiai pajudėjo Andrivkos kryptimi, tai vat Klišievka gaunasi, kad jau apsupdinėjama. Mėlyna ta juosta, ta zona yra jau išlaisvinta, kur yra patvirtina Deep State Map'o, bet realiai gaunasi, kad ukrainiečiai jau juda netgi būtent Andrivkos kryptimi. Va čia yra 2,75 km, apie 2 km, sakykime. Tai manau, kad yra laiko klausimas, kada jie čia užims šitą gyvenvietę, nes jau mūšiai vyksta prie jos ir tada Klišievka bus priversta, kaip sakant, bus rusai priversti apleisti Klišievką. Tokia va situacija, sakykime, Bachmuto kryptyje, kas dabar kaip atrodo. Taip pat Kurdiumovkoje yra pakitimo. Kurdiumovka jau, kaip matom, irgi pereitas kanalas yra, aišku, Deep State Map'as vėluoja šiek tiek, bet nieko tokio. Ir čia jau judama link geležinkelio.
Tai jeigu čia ukrainiečiai įsitvirtins, tai automatiškai, kaip matot, situacija bus tikrai labai dėkinga ukrainiečiams vystyti toliau operacijas, judėti būtent Horlivkos kryptimi. Horlivka tai yra vat, būtent čia, kas ir daroma dabar yra, jos kryptimi judama žemyn ir mes turime būtent Horlivką šitoje vietoje. Ukrainiečiai juda, vat, būtent bando išlaisinti vat, šitoj vietoj. Aišku, jie eis per Linkopitnės ir va šitą kelią bandys paimti. Kažkas tai va taip turėtų atrodyt šitoj vietoj toks judesiukas. Bet čia dar reikės palaukti, nes aišku, situacija gali pasikeisti ir ukrainiečių naudai, ir ne ukrainiečių naudai, bet kol kas ukrainiečiai būtent juda vat, Horlivkos kryptimi, kaip matom. Va čia per aukštumas. Toliau turime Avdijivką. Avdijivką, tai ten yra iš tikrųjų įdomi situacija. Čia va ties Veselė vyksta labai intensyvios kovos ir šiaip neblogai ukrainiečiams sekasi. Aišku, buvo kova ties Kamenka lygiai taip pat, bet čia buvo sutriuškinti, sakykime, ir teko atsitraukti. Toliau yra situacija Avdijivkoj, būtent Vodenaja, va šita vat, vieta. Čia vyksta irgi intensyvios kovos. Tai šitas kovas yra gerai, nes jie bando atsidaryti kelią į Donecko oro uostą ir nuo čia jau pradėti vystyti Donecko išlaisvinimo operaciją, sakykime, po biškį priešą spausti šitoje vietoje. Čia susidaro tikrai priešui gan sudėtinga situacija. Toliau judam, turime Marinką kryptį. Čia, aišku, yra be pakitimų, rusai vėl naudoja užminuotą savo MTLB, paleidžia be vairuotojo ir tikisi, kad jisai važiuos į ukrainiečių pozicijas, ten susprogdins. Bet kol kas nieko nepavyksta tuo pasiekti ir čia, kaip sakau, gauna malkų ir atsitraukia. Tiesa, ties Bachmutu gera žinia yra, iš tikro grįžtu atgal prie Bachmuto žemėlapio, tiksliai vietos neparodysiu, bet esmė yra tokia, kad Bachmutas, kaip ir minėjau, yra tam vadinamam artileriniam arba operatyviniam apsupime gaunasi. Čia grubiai pažymė, kad suprastumėt, kaip atrodo. Ir kažkur tai gavo malkų čečienai, kadirosai. Važiavo kaip pastiprimas, juos sunaikino ir dar vieną brigadą sunaikino. Tai šitoje vietoje yra rusai tikrai patyrė didelius nuostolius. Bachmutas tampa dideliu galvos skausmuo ir turbūt yra laiko klausimas, kada reiks tikrai parodyti geros valios ženklus ir iš ten pasitraukti į gilumą. Tai va, grįžtu atgal prie Marinkos, kaip ir sakiau, Marinka situacija tokia, kokia yra. Vugledaras. Aišku, Vugledaras situacija gan įtempta. Jėzau, pabėgo mano žemėlapis. Ir greit išdidinau. Taip, va čia aš turiu Vugledarą. Ir visa šiai dienai kova vyksta, būtent ukrainiečiai ką nori padaryti, tai būtent va šitą išsikišimą sunaikinti Mikilskę. Aišku, čia jam puikiai sekasi, kadangi viskas yra pasiekiama artilerijos ugnimi. Tai vat, kaip ir sakiau, va šitą vat jiems reikia iškišulį sunaikinti. Ir tada ištiesinti liniją. Ir iš čia, kaip sakoma, jau galės pradėti judėti kontrpuolimo kryptimi. Tai yra Takmakas, kol kažkodėl iš čia jau dabar jie kalba apie Takmako kryptį vystymą, bet pasižiūrėsim. Tai vat, ką mes matom, tai vat, matom būtent, kol kas čia jau artėja prie pirmųjų linijų, sakykime. Tai vat šitoj vietoj būtent Vugledarė, kai matom, kol kas iki pirmųjų linijų gautusi, aišku, jos yra flanginės, bet jeigu jie čia atsistos, jie galės ramiai savo bandyti jau jas naikinti. Čia yra apie 2,4 km, 2,5 km. Ir iš čia jau galės pradėti galvot, kaip judėti toliau. Volnovachos kryptimi, aišku, turėtų judėti, o čia yra gan svarbus mazgas, kelių mazgas, iš kur gali atsidaro tolimesnės judėjimo kryptis.
toliau judam. Ką mes turime žemėlapyje, tai judam būtent prie šito buvusio Makarivkos kryptyje iš kyšulio apendikso, kuris buvo įsikišęs. Tai dabar ukrainiečiai čia jau jį valosi. Tai vat gaunasi, kad jie nuo čia, atsiprašau, pabėgo. Realiai jiems jau kas reikalinga, tai vat nuo čia iki čia išeiti. Ir tada jau galima sakyti atsimuši pirmasias Rusijos pozicijų linijas, per kurias teks jau daryti prasilaužimus ir judėti Takmako kryptimi. Čia kol kas didelio pakitimo nėra, jau aiškiai išvalyta va šita mėlyna jų zona, kur tikrai patvirtima, kad yra ukrainiečių pajėgos ir čia jos jau kontroliuoja pilnumoje viską. Čia nėra Rusijos pajėgų. Toliau mes judam Nova Danilovka, būtent šitoje krypti, čia jau ukrainiečiai atsimušę yra į pirmasias Rusijos pajėgų pozicijas, čia yra vat, pirmoji ta vadinama linija, ir čia jau jie yra netgi apkasuose, ir čia toliau ta vystis puolimą būtent Takmako kryptimi. Petihankos. Ką mes turime toliau, tai būtent čia, jau kai matom, tikrai yra patvirtinta, kad Petihankos yra ukrainiečių, rusų ten nelikia, viskas yra išstumta ir šiam momentu jie puikiai čia valdojo. Tai jie gaunasi iš Petihankų, jau yra irgi atsimušę į pirmasias linijas ir, sakykime, tai jau stiprioji antroji linija, vat čia pačioje, kur yra, iki jos yra nuo Petihankų 9 km. Tai jeigu ateis, kuo greičiau ateis, jau tikiuosi, kad atėjo, būtent haubisos sviediniai su kastetiniai šaudmenis, tai čia turėtų gerai pasidarbuoti, nes kadangi tai yra atviros erdvės ir čia turi didelį privalumą būtent šitie šaudmenis. Toliau mes judam link Hersono krypties, čia jau pasirodė informacija, net sakė Deep State mapė, yra patvirtinta, kad Nova Kachovka pažymėta kaip kontroliuojama ukrainiečių. Negaliu atsakyti, net nepatikrinau šitos informacijos. Kol kas aš nematau, kad Deep State mapas būtų pakeitęs kažką tai. Bet ties Nova Kachovka, būtent va čia, kažkur tai ukrainiečiai ties Nova Kachovka. Ukrainiečiai persikėlėsios yra būtent jų spės pajėgos ir vykdo artilerinės ugnies kontratą šitą koordinavimą. Tai čia laukiam žinių, kas čia bus. Manau, kad dar savaitės dvi žemė pradžius ir ten turėtų pajudėti ukrainiečių pajėgos į priekį. Kol kas laukiam. Tai va, su žemėlapiu kol kas baigiam šitoj vietoj. Toliau buvo, grįžiau prie tokių, prie dienos, kaip aš sakau, nuostolių, ką patyrė būtent rašistinės pajėgos. Iš tikrųjų, man patiko šita diena. Tai yra, Ukrainos pajėgos atliko 6 oro antskrydžius į priešo susitelkimo rajonus ir 4 oro smūgius į raketinius zeninius pabūklus. Taip pat buvo reaktyvinės ugnies padaliniai sunaikino vieną valdymo punktą, 3 sutelkimo rajonus, 2 REP, tai yra radioelektroninės žvalgybos priemonės, 16 artilerijos padalinių ugnies pozicijose, 4 zeninius pabūklus. Likviduota virš 510 okupantų, 2 tankai, 9 šarvuotos transporto priemonės, 203 artilerijos sistemos, 4 reaktyvinės ugnies sistemos, 6 prieš lėktuvinės sistemos, 26 žvalgybiniai dronai, čia yra geras rezultatas, žvalgybiniai dronai
gerai, kad žūsta, tai rusai negali koordinuoti savo ugnies. 17 automobilių ir 5 spec transporto priemonės. Tai va tokia yra būtent 505 karo dienos nuostoliai pas rašistus. Taip, manęs klausė apie, ką aš galiu pasakyti apie naujus šaudmenis, tai yra kasetinius šaudmenis. Čia šiek tiek teko pasigilinti, sakykime, informacijos paieškot, pasikapstyti interneto platybėse. Man jie patiko iš tikro. Jų yra didelis privalumas, galiu pasakyti. Tai, kad pirmas dalykas, diametras arba spindulys, naikinimo spindulys yra 150 metrų, tai diametras spindulio žiedo, sakykime, yra 300 metrų. Tai įsivaizduokit, kad vienas šaudmuo atlieka praktiškai 10 šaudmenų darbą. Tai sumažina reikalingą normalios amunicijos kiekį. Tai labai gerai dirba prieš apkasus, prieš atviras vietovės, prieš apkasus, tai šitie šaudmenys stabdys priešą ir jam neleis daryti kontratakų, kontrpuolimų. Čia priešas bus tikrai pristabdytas dėl šitų dalykų. Toliau, jeigu tai yra apkasai, į apkasus skris labai gražiai viskas ir iš apkasų rūkys. Aišku, nuo šitų šaudmenų gali tik tai apsaugoti pridengtos pozicijos. Tai vat vienintelis dalykas. Jų yra minusas, kur negali panaudoti, tai būtent miškingose vietovėse, tai yra Limano krypti, tai yra Serebrianskoje Lisničisva, Kremenos miškuose. Ten bus sudėtinga juos naudoti, bet tam yra standartiniai šaudmenys, jais ir naudos. Jie yra kaip papildoma priemonė. Čia kai kas sako, kad jie pagelbės labai stipriai. Negaliu pasakyti, ar pagelbės, ar nepagelbės, bet kad tikrai, kai skit turės, galbūt nepagelbės, o kad bus, kad įvyks didelis perversmas, tai tikrai bejočiau šiam momentui. Aš labiau sakyčiau, kad turės tam tikrų privalumų ukrainiečių pajėgos, kad galėtų lengvai po biškį pradėti vėl judėti į priekį, stipriau, greičiau judėti į priekį. Bet kad tai bus kardinalios priemonės, kurios padarys perversmą šitam kare, tikrai to nebus, nes nu, ne tokie šaudmenys reikalingi ir ne tokio galingumo. Aišku, vienas pliusas, kad šitie šaudmenys, kaip teko skaityti ir girdėti, kad gali aktyvuoti minų laukuose minas. Tai čia gali bandyti daryti jie su šitai šaudmeniai perėjas, va tada pasižiūrėsim. Kol kas laukiam daugiau žinių apie juos, nes tikrai daug nėra apie tai pasakyta. Toliau kažkuris kolega klausė apie būtent apie Bayraktar dronus. Bayraktar dronai yra, bet jų tikrai, kiek girdėjau, yra daug numuštų. Bet tai nėra patvirtina informacija. Tai dėl to, aš manau, jų nėra vien tik dėl to, kadangi Rusijos PVO gerai dirba, tai yra priešlėktuvinės zenitinės priemonės, puikiai dirba, ir Bayraktar yra gerai pažeidžiami, lengvai pažeidžiami taikiniai. Jie nėra stealth sistemos turėtojai, jie yra paprastas skraidantis geras taikinys su raketa. Tai šioje vietoje dėl to Bayraktarų turbūt ir nenaudoja Ukrainos pajėgos. Tai aš manau viskas šiandien tiek. Iki. Ai, pamiršau padėkoti dar kartą. Priminti. Nesunku. Registruokitės. Prenumeruokit kanalą. Prenumeruokit kontrabiją. Ten bus loterija. Būtent kontrabiją. Šiam momentui bus programa pašaudimo vienam asmeniui su 4 ginklais. Kas bus kitą mėnesį, rugsėjo 1, aš nežinau. Dar kol kas galvoju. Bet prenumeruokit, stebėkit, spauskit like. Dėkui.